Labas rytas, mėly prikatoriai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir kalbame apie sausio 8 naujienas ir įvykius. Na, šiandieną, kaip žinia, yra antradienis ir šiandieną mes iš tikrųjų turėsime keletą įdomesnių naujienų. Na, kas liečia svarbiausia šios dienos naujienas, turbūt vertėtų paminėti 12 valandos verslo pasitikėjimo indeksą pramonėje, arba kitaip sakant, vartotojų pasitikėjimo indeksą, kuris išeis kartu su šiuo rodikliu. Na ir šios naujienos turbūt galėtų labiau pakenkti eurui nei padėti, kadangi jos prognozuojama, kad išeis prastesnės negu buvo skelbiamas prieš tai. Naujienos už gruodžio mėnesį yra aišku suprantama, kad jos yra aktualios. 15.30 prekybos balansą paskelbs JAV ir Kanada. Ir aišku, čia mes greičiausiai didelių kažkokių pokyčių nepamatysime. Na, o naktį dar Australija paskelbs savo statybų leidimų skaičių, tai yra kiek jie augo ir, aišku, tuo galim sakyti, visos naujienos pasibaigs. Grįžtant prie grafiko, na ir daugelis turbūt matėte, kad šiandieną doleris savotiškai stiprėja, na, euro dolerio valiutiniai poroje aš minėjau, kad gali net iki 1.15 suktelti, tačiau po to veikiausiai bus kritimas, kadangi mes esam savotiškam flete, ką mes dabar ir iš tikrųjų matome. Na, naujos protestų bangos Prancūzijoje ir Vengrijoje rodo, kad ta protestų situacija nesibaigė viso Europos Sąjungoje ir aišku, tokie protestai jie gali vienareikšmiškai sustabdyti bendrą Europos zonos ekonominį augimą, kas vienareikšmiškai yra neigiamas dalykas eurui ir aišku, tai eurą smukdo žemyn, na, o dabartinė netgi ekonominė situacija ir rodikliai, kurie veikiausiai šiandien išeis prastesni, gali tik padėti dar labiau nukristi euro dolerio valiutinį porą žemyn. USD JPY auga antrą dieną iš eilės ir veikiausiai augs toliau, kadangi daugelis stebė indeksus, kurie vakar nors ir nežymiai vėl šiek tiek ūgtelėjo, šiandieną bent jau preliminariai matome augimą, tiesa, Vokietijos indeksas vakar netgi šiek tiek susitraukė. Tiesa, susitraukimas buvo labai nežymus, todėl daugiau turbūt šios dienos judėjimas nulems jienos apskritai judėjimą, na, euras jiena irgi solidžiai vakar lygiai taip pat ūgtelėjo. Svaras, na, bet kokios naujienos, turbūt ekonominės, kokios beišeitų ar šiandien ar apskritai šią savaitę, turbūt bus daug mažesnės reikšmės nei Brexitas, na, ir šiuo metu kalba eina apie tai, koksgi bus tas Brexitas ir ar iš viso jisai bus, daug naujienų yra iš tikrųjų manipuliacijų šią temą ir aišku, Theresa May turi santykinai nei daug, nei mažai apie savaitę laiko, kad sutartų ir įtikintų parlamentą patvirtinti būtent jos planą dėl susitarimo su Europos Sąjunga, būtent dėl Brexito. Na, jei tas susitarimas ir tų šalininkų jai nepavyks prisikviesti ir balsavimas, įvyks neigiamai, tai yra jis nebus patvirtintas Britanijos parlamente, tai manoma, kad svaras galėtų stipriai nukristi. Na, karnio duomenimis Anglijos būtent centrinio banko vadovo tas kritimas galėtų būti išstojus Didžiai Britanijai iš Europos Sąjungos be susitarimo net iki 25%, kas tikrai būtų ženklus svaro kritimą. Na, bet kuriuo atveju tas neigiamas dalykas ateinančią savaitę, kai bus 15 dieną bent jau numatytas preliminaras balsavimas dėl Brexit plano, gali stipriai svarą tiek paguldyti žemyn, tiek gali ir pakelti jo vertę į viršų. Todėl, sakyčiau, ta diena yra gana tokia rizikinga ir aišku, iki tos dienos prekiauti svaru yra super sudėtinga, kadangi Brexit naujienos užgožia faktiškai visas kitas likusias naujienas. VZCHF panašiai situacija kaip ir su euro doleriu ir čia matome irgi korekciją, tačiau aišku grįšiu prie to, kad čia yra galvos pečių figūra, kuri bent jau mano nuomonė turėtų tikrai nukristi iki maždaug 0,97, kas dar yra maždaug apie 1000 pipsų nuo dabartinės kainos. USD Kanados doleris, čia mes matome kritimą trečią dieną iš eilės ir jeigu stebėtume pačią kritimo tendenciją, tai yra labai greita ir sakyčiau, kažkurioje vietoje mes galim sulaukti ir būtent korekcijos. Žvelgiant dieniam galbūt tiek nesimato, tačiau savaitiniam mes galim sakyti, kad mes jau priartėjom prie to palaikymo lygio ir tikriausiai čia, bent jau tie, kas pardavinėjo šią valiutinę porą, bus ir galėtų būti fiksuojami pilnai, ko pasiekoje šį USD Kanados dolerio kainą gali atsitiesti ir ūgtelti į viršų. Juk kad ir naftos kainos vakar
neaugo stipriai, galim sakyti, jos beveik nekito, na, o šiandien netgi šiek tiek ūgtelėjus doleriui, jos gali net ir susitraukti žemyn, kas, na, ir patvirtintų tą teoriją, kad, na, ta palaikymo zona, palaikymo linija yra čia visai kažkur netolies. Todėl aš tikiu, kad čia apsisukimo tendencijos galimos bet kuriuo metu, na, bent jau žiūrint iš savaitinio grafiko pozicijų. Australijos doleris ir Naujosios Zelandijos doleris taip pat šiandieną koreguojasi, na, ir panašu, kad dolerio stiprumą mes šiandieną matome ir gali būt, kad, na, po kelių dienų būtent dolerio stiprinimo ir žmonės pradėjo fiksuoti pelnus ir suprantama, kad tai atsisuko, kaip sakoma, prieš dolerio pardavėjus ir, aišku, doleris šiandieną bent jau nežymiai atgauna poziciją. Na, net ir auksas, jeigu mes žiūrėtume pradėjus dolerį stiprėti, kažkiek pradėjo kristi, na, kol kas, kol akcijų rinkose nematom panikos, suprantama, kad auksui kilti irgi nėra pagrindų, nes tie, kas pirko auksą ir kaip alternatyvė investavimo priemonė, dabar ją pardavinėja ir panašu, kad vėl grįžta prie akcijų. Na, euras GBP vakar didesnių pokyčių neturėjo ir galim sakyti, nors ir šiek tiek buvo nežymiai ūgtelėjęs, tačiau bendros tendencijos, bent jau kol kas čia techninių būdų išlieka krintančios. Tiesa, Brexitas čia irgi užkožė viską ir galim sakyti, kad gera Brexito baigtis svarui šią valiutinę porą nuleistų žemyn ir turbūt gal net mes šiais metais turim galimybę pamatyti 0,830 kainą. Na, gerų scenarių, blogų scenarių, greičiausiai šį valiutinę porą auktautų viršų ir galbūt netgi pamatytume eurą ir svaro paritetą, kai, na, vienas euras lygus vienam svarui. Tiesa, tiek šitas, tiek kitas prieš tai minėtas variantas, tai yra kraštutiniai variantai ir jie galbūt yra ne tiek stipriai tikėtini, kiek galbūt tas, na, standartinis judėjimas, koks vyko ir visus praėjusius metus. Indeksai mes matėme nežymiai ūgtelėjo, na, o kriptovaliutos, galim sakyti, kad pastarą dieną buvo faktiškai be didesnių pokyčių ir, kaip matome, netgi nežymiai susitraukė bitkoino kaina, na, ir tame tarp ir kitų kriptovaliutų. Na, kol kas panašu, kad reikia pabūsti investuotojam ir pradėti daryti kažkokius sprendimus, o kol, na, tokia didelė painiava rinkose, tuos sprendimus priimti turbūt be galo yra sunku. Kągi tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.